va. Čia daug mano muzikantų, net kur jūs pakabins, nebėra vietos. Ras. kaip smagu. Turiu rankoje tokį mielą nostalgišką prisiminimą. Gal prieš 30 metų, kai technologijų dabar tokių mandrių nebuvo, tai va, teko natas rašyti ranka į tokias knygutes, čia skirta pasidėti ant instrumento ir žygiuojant groti lauke. Čia didžiulis darbas buvo, dabar tik suprantu, kad į tuos laikus jau nebegrįžtum, jeigu reikėtų šitai vėl rašyti iš naujo daryti, tai būtų katastrofa. Numylėtinį iš tikrųjų turiu, bet jo negroju dėja, nes ganėtinai sunku su juo ir susidurti. Tai klavesinas būtų. Nes man pačiam tai labai patinka barokinė muzika. Ir būtent tas klavesinas, tai kaip tiesiog klaviatūra gitara. Tai šiauriai geras. Sudėtingas instrumentas trimitas yra ir tikrai kaip merginai, tai toks pasirinkimas nėra, kaip pasakyti, toks tradicinis. Garsus muzikos mokytojas, dirigentas, būsimojo orkestro Cinkas vadovas Vytautas Latonas gimė Pakruojo rajone 1955 metais. Gimiau, kaip pagalvojau, tai jau tikrai seniai, praeitam tūkstantmetį. Nedideliam kaimelį Pakruojo rajone Palašmenis kaimas. Mano tėveliai, amžinatilsį abudu dainuodavo, tėtis Stalius buvo, mama skaniausius sausainius kepdavo Pakruojo, jeigu atvažiuodavo svečių, kokių tai rašytojų, Baltuhušis Martinkevičius prašydavo mamos iš kepko. Ten ir pirmus muzikinius įspūdžius turėjau iš tėčio, nes jis grodavo akordeonu. Dūšiui norėjus kažko tai tokio atsigavimo, tai imdavo į rankas akordeoną. Ir man taip buvo gražu, kaip jis groja. Pasitaiso kartais, ten, kaip ir mokydamas, paklydinėdamas. Bet man labai tokia įstrigo iš vaikystės. Mokyklą Vytautas pradėjo lankyti Siečių kaime, o vėliau tėvai išsikėlė gyventi į Pakruojį, kuriame Vytautas pradėjo lankyti ir muzikos mokyklą. Fotografų nebūdavo tais laikais, tai va, čia su akordeonu mažas groju. Mama, aš klausiu, vaikeli, ar eisi mokytis, va, ne tik skaityti, rašyti, bet va, dar va, tai kad nežinau, man. Mama sako, nu vaikeli, man labai gražu, kaip žmonės groja. To ir užteko, kad pradėjau į tą mokyklą. Dar tie laikai, kada radio atsirado, įvedė tokį apvalų geltoną taškas vadinasi. Tokia radija. Mes ten duodavom ir didžiulis būdavo, viską mesdavom, tiek tėtis, mama jau užgirdavom, parnešdavom. Dabar gros trijo, Algirdas Ločeris akordeonas, Mašanauskas kontrabosas ir būgnikai, viskas vėjom klausyti, kaip skamba per radiją, groja akordeonas. Čia mano pirmoji meilė. Vadinama, tiesiog tėvelis grojo to akordeonu, kaimo vaikui, mažo miestelio akordeonas, tai buvo instrumentas numeris pirmas. Gali su juo ir nusinešti, ir pagroti, ir ne vien valsiukus polkutes, visokias kitokias. Kažkur tai neaždavo tą muziką, skrysdavo kažkur tai į kitus pasaulius tokia. Tokie vaikystės prisiminimai su mano pirma meilė akordeonu.
Svajonė muzikuoti ir toliau sustiprėjo, kuomet Vytautas sužinojo, jog Panevėžyje duris atvėrė muzikos technikumas, kuriame Vytautas Latonas susipažins su pačiais įvairiausiais instrumentais. Mažą miestelį paklotė buvo tik akordeonas ir pianinas, o ten ir fleitos, ir klarnetai, valtornos, trombonai, liaudis birbinės ir taip toliau. Tai tekė groti ne tik akordeonu, bet ir liaudis instrumentų orkestre, tokiam kontrabosiniam kankliam. Labai didelis, nu, berniukų davė, negi mergaitės ten nešiaus tas didelis kanklis. Ir baigus tos mokslus Panevėžyje, pasisekė tapti mokytoju. Mes tada, žinot, kaip ruošė specialistus kultūros namams, ten mokykloms. Kaip tik plėtėsi mano gimtajame mieste Pakruojį ta pati mokykla, kurioje mokiausi. Mano mokytojas tapo muzikos mokyklos direktorium. Tai ir maloniai pakvietė. Tai ir grįžau į savo mokyklą jau kaip mokytojas. Užtai mano Pakruojo orkestrėlis. Vaikučiai nedaug, 10 kokių žmonių, 12. Va, pažiūrėkite, kaip ar labai skiriasi jaunas mokytojas nuo vaikų. 1986 metais likimas Vytautą Latoną atvedė į Uteną, kurioje jis muzikuoja lygi šiol. Čia teko nueiti turtingą, tikrai nelengvą ir itin kūrybingą kelią. Tais pačiais metais Vytautas įkūrė Utenos Adolfo Šapokos gimnazijos ir Aukštakalnio progimnazijos pučiamųjų instrumentų orkestrą. Buvo didelis susidomėjimas, vaikai domėjosi, užtekdavo su trimitu nuveiti Bremeno muzikantus, pagroti klasėje, kokių 50 atsirasdavo grojančių, man tiek dūdo nebūdavo. Va. Na ir tas orkestėlis tapo reikalingas visur, mes ir spektaklius dalyvaudavom, ir koncertuose. Va, čia mes tik susitvėrė antrais ar trečiais metais naujametinis karnavalas pagal Bremeno muzikantus plišykus ir vaidinom ir grojom. Va ir kol dūdos lūpos pailsės, vaikiukai, va čia ir mano dukra, ir su fletele, su akordeonu, kokiu dainelių. Va, tai čia tokie pirmieji žingsniai. Vytautas Latonas atvirai sako, jog jo šeima visą gyvenimą atidavė muzikai. Su žmona Irena užauginę net 4 vaikus, savo gyvenimo kelionę ėjo drauge su muzika, palaikydami vienas kitą. Šeimo jau savo vaikų atsirado, visi vaikai buvo mokomi groti ir puikiai grojo. Ir gal šiek tiek skriaudžiau savo vaikus, ta prasme, kad vasarą atostogus, o grotai reikia. Visi atostogavo, nu kas, nu savus labiausiai. Tai tūbos kitam ne visada pasiūlysi, didelis instrumentas, nu kas jau tokiu dideliu grosiu. Taip, nu, a savam vaikiukui ir siūlai. Va, man šita nuotrauka labai brangi, va, nes čia matosi orkestėlius Utenos miestų šventėje žygiuoja, čia paradas yra. Duduoju iš galo, kad girdėtų visi, neatsiliktų. A ką vaikai darys? Va, mažučiai dar neduduoja, šalia eina iš paskos. Tai vat, o vėliau patys ėmė instrumentus ir labai sėkmingai grojama. Ir Gediminas su tūba, kurį laiką mes visa šeima, va, čia matyti tokia liaudiškus muzikos kapelytė, patys mažieji groja su lakštinga lapučia. Visa mūsų šeima, va čia visa, galima suprasti, kad taip neprastai skambėjo. Žmona kanklėm groja, žinoma, akordeonu, dukra fleita. Jau ir kapelytė, dalyvaudom tokias šeimų, tokiose koncertuose, renginiuose. Tai visada, kas mokykloje blogai būdavo, vaikiukas pagroja 4-5 metus, jis baigė tą gimnaziją vidurinę ir išvažiuoja. A savilyje, nuo mažų iki tavo ilgą laiką pagrindas orkestrų buvo mano šeima. Vytauto Latono mokiniai taip pat ne vienerius metus žengė koja kojan su savo mokytoju. Vieni grojo gimnazijos orkestre, kiti ir pabaigė gimnaziją, įkvėpti muzikos mokytojo pavyzdžio, rinkosi muziko profesiją. Muzika atsirado mano gyvenime visai netikėtai, šiaip esu baigus dailės mokyklą. Tai tas kelias toksai, kad pasirinkau muziką, iš vis netikėtas, man pačiai irgi. Atsirado toks momentas, kad nu, išmokau groti gitarą ir žinau, kad
būsimoje gimnazijoje, į kurią aš teikiau ten paraišką, yra būtent toks mokytas, kuris ne tik gitarą gali išmokinti grot, bet taip pat ir turi orkestrą. Ir aš žinau, kad jie egzistuoja ir man patiko jų grojama muzika, jie pas mus buvo atėję į progimnaziją, grojo. Tai ten labai jie mane nustebino ir galvojau, wow, tie, kaip pasakytas, jaunimas duoda džiazo. Šiandien Vytauto didžiojo universitete muzikos akademijoje studijuojanti trimitininkė Simona Bazytė puikiai prisimena, kaip pirmą kartą pravėrė muzikos mokytojo klasės duris. Prisimenu va tavo momentą, kad orkestrinės duris kaip yra, tai aš jas po to ten varščiau tiesiog. Be to momentu, nepažįstamas žmogus ir visa kita, tai taip pabeldžiau, taip kūkliai. Ir tik tai girdžiu balsą. Prašau, užeikit, ateinu aš ir žiūriu, mokytojas sėdi. Ir sakau, mokytojau, žinokit, labą dieną. Girdėjau, kad pas jūs yra gitaros būrelis ir norėčiau labai išmokti groti gitarą, kad galėčiau pagroti su draugais prie laužo, padainuot. Tai mokytas pradėjo juoktis ir tas toksai kažkaip tai pasijautė, kad kaip ir mane priėmė. Ir nuo tada mes pradėjom bendrauti ir po 3 mėnesių kažkur jisai man pasiūlė, sako, Simona, matau, kad tavy yra daug potencialo, tu labai kropštus vaikas, labai pareigingas vaikas, gal norėtum pabandyti groti trimitu. Nu, ten tuo momentu mano jau akis taip tik tai sublizgo, nes aš tikrai nesitikėjau, kad jis man pasiūlys. Gavos taip, kad pabandžiau pagroti ir jisai tuo momentu pasakė, kad jeigu dirbsi, ta prasme darysi, grosi toliau, tai tau pasiseks. Simona prieš tai galvojusi apie medikės kelią, stačia galva nėrė į draugystę su trimitu ir nusprendė su juo nebesiskirti. Galvojau, kad negalėčiau, tarkim, dirbti kažkokį kitą darbą ir vat prie to darbo dar grįžti iš to darbo ir po to dar trimitų pagroti. Ta prasme, tas trimitas dingtų. Aš buvau to įsitikinus, kad jis tiesiog dingtų, nes aš tiesiog nespėčiau pagroti. Nes vis tiek groti reikia kiekvieną dieną, kad būtų gražus garsas ir taip toliau. Ir va tas vat gavos, kad negalėjau aš su juo įsiskirti ir pasirinkau tą, kad nesiskyrisiu su juo. Muzikės profesija šiek tiek gąsdino ir Simonos tėvus, ir patį Vytautą Latoną. Aš buvau linkęs turėk šitą kaip hobį. Grok savo laiku, turėk kitą specialybę. Man patikdavo mokytis, patikdavo sėdėti prie knygų. Ir kažkaip tai tėvai galvoja, kad aš tikrai rinksiuos tą tokį mediko kelią. Nes pas mane šeimoje mama yra medikas, tai kažkaip tai labai palaikė tą visą sprendimą. Ir kai viskas persvietė, kad pasakiau, kad noriu muzikos, nu, tai taip ten įdomiai buvo priimtas tas toksai sprendimas. Bet vėliau pamatė, kad man labai patinka ir gali pasisekti, tai palaikė ir nenumušė mano tos tokios svajonės. Vytauto mokinių tarpe yra ir tokių, kurie pasirinko kompozitoriaus kelią. Kai atėjom į mokyklą pirmokai, tiesiog orkestras grojo kažkokį kūrinį ir man labai patiko. Tai buvo pirmasis toks dalykas, kur pažiūrėjau, wow, orkestras, čia būtų žiauriai faina groti kartu. Nu ir aš kažkaip, kadangi jau norėjau, tai ir prisijungiau. Tai tą pačią dieną nuėjom, išsirinkom instrumentą. Na, tai buvo iš pradžių truputį didesnis althornas, vėliau aš perėjau prie trimito. Mokytas stengiasi parinkti tokius kūrinius, kurie patiktų ir mokiniams, jeigu kažkas tai užsimindavo mokytojui ten paslapčiom, kad va, čia žiauri geras kūrinys, grojam, čia šitą grojam. Ir žiūrėk, po kelių dienų mokytas jau ten kažką tai rašo, žiūri, jau ir natos yra parašytos to kūrinio ir jau sėdam per repeticiją ir grojam. Visada pritaikytavo tuos kūrinius taip, kad kiekvienas galėtų atsiskleisti. Tie, kurie gali, kurie labiau pajėgus groti, tai rimtesnės solo partijos ir panašiai galėjo būti. O tiems, kuriems
truputį trūksta gal sugebėjimų, sakykim. Tai galbūt partijos paprastesnės, bet visada buvo galima įsijungti kažkaip, kad ir per tą paprastą partiją, bet svarbu, mokinys pagroja ir jam smagu tiesiog bendrai, kai viskas suskamba, kai skamba muzika ir tiesiog visi kartu grojam ir yra smagu. Vaikiukas buvo labai, labai smalsus, gerai mokėsi ir kitas pamokotas disciplina, bet pasidėjo po repeticijos pasilieka, klauso papildomai, bando groja. Tada aš jam pasilieka su jais, tai parodau įrašą iš klasikinės muzikos, harmonijos, kažką įdomaus tokia. Būdamas 10 klasėje, pajuto poreikį, kad jam reikia tos muzikos giliau, profesionaliau. Nuvėjo muzikos mokyklą. O ten, sako, žmogau, tokiu metu, sako, baigė mokyklą, o tu tik pradėti. O man, sako, reikia. 10-kas per porą metų įvaldė ir instrumentą, ir muzikologijos egzaminą laikė, teko lydėti į Čiurlionio meno mokyklą, tą egzaminą, solfedžio diktantus rašė, sėkmingai įstojo į muzikos akademiją, į kompoziciją. O su kūryba tai buvo taip įdomiai, nes pirmiausia, aš stengiausi susirasti tokį kūrinį, kuris man patiktų. Ir ta pirma kompozicija, tai buvo, kad aš užsirašiau tą kūrinį natomis iš klausos, klausydamas įrašo su natų rašymo programa. Ir galvoju kažkaip, o gal ir aš galėčiau kažką pasirašyti, kas man patinka. Pradėjau rašyti trumpus kūrinėlius, trumpas pjesės. Labiau rašydavau fortepijonui gal iš pradžių, kad būtų galima daugiau garsų vienu metu groti, nes truputį smagiau. Darėsi sudėtingesni, vis daugiau dalykų išmokau, galų gale ir domėtis pradėjau. 11 klasėje kažkaip beveik ir nusprendžiau, kad norėčiau galbūt į kompoziciją. Pasiruošimas nepraėjo veltui. Joris Laurinavičius ne tik sėkmingai pabaigė Utenos muzikos mokyklą, bet ir įstojo į Lietuvos muzikos ir teatro akademiją. Orkestras Cinkas ne tik augino Lietuvai būsimus muzikantus bei kompozitorius, bet ir dešimtims vaikų suteikė galimybę muzikuoti, keliauti po pasaulį, garsinti savo šalį bei puošti savo krašto šventes kokybišką muziką. Orkestras Cinkas grojo tarptautiniuose orkestrų festivaliuose Čekijoje, Latvijoje, Lenkijoje, Ukrainoje, užmezgė itin šiltą draugystę su Vokietijos Krefeldo gimnazijos pučiamųjų orkestru. Miesto šventės, kai čia pat vietiniai visi visada, aišku, dainų šventės didelis, suvažiuoji į Vilnių, pamatai, kaip kiti groja, pats pagroja, įsilieja į tą didžiulį skambesį, o mes patys į tokią tarptautinę areną išėti neieškojom nieko. Tiesiog Anykščius festivalyje vienam orkestru dalyvavo orkestras iš Latvijos Madonos miesto. Atvykas sako, pas jūs gražiai skamba, atvažiuokit pas mus sekančiais metais. Nuvažiavome Madonos miestą, a ten buvo iš Čekijos, iš miesto Vytkovo. Va, ir po koncerto Vytis, kiti tokie talentingi, geri vaikiukai, neskubėdavo kažkur tai lakstyti, su vakare imdavo prilaužo, gitarą gruodavo, ateidavo kiti. Kitų orkestrų, žiūrėjau, koks gražus jaunimas, groja, ir tas čekų vadovas sako, būtinai kitą metą pas mūsų festivalį atvažiuokit. Nuvažiavom Vytkovo mieste Čekijoje, ten buvo ir Prancūzijos, ir Švedijos, ir Slovakijos orkestrai, bet suaugėliai. Ir iš Vokietijos, iš Krefeldo miestelio, moksleiviukai, tokie kaip mes. Viskas, vadovas sako, važiuosit pas mus, mes pas jūs skudučiai, kas čia per dudelis, kaip pas puikiai gali pagroti. Tai va, taip mes nukeliavome iki Vokietijos. Užsimezgė šiltą draugystę, 3 metus mes važiavom, jie pas mus atvažiuodavo, mes pas juos nuvažiuojam. Tai didelis įvykis. Po vieno koncerto mokyklos direktorius sako, jūs esate geri ambasadoriai savo šalies. Grojam, rodam tokį muzikalumą, tokią muzikinę kultūrą. Buvom pastebėti. Va, pradariau narvelį, į kad nepabėgtų, aukso paukštį čia yra uždaryta. Va, ją pagavom 2006 metais. Tai buvo įvertinimas už keletą metų koncertinę veiklą. Tada kaip tik mes buvom
pačiame jėgų žydėjime, koncertavom ir čempionatuose sėkmingai dalyvavom ir dainų šventėse. Va, ir buvom ir laimėjom šitą paukštę, aukso paukštę. Tuo apdovanojimu, tai per daug nesureikšminu, čia taip man susidėjo gyvenime, kad sutikau daug gerų žmonių. Va, tiek draugų, tiek mokytojų, tiek kolegų, va, kurie palaikė, kurie suprato, kad reikalinga siela. Taip ir gyvenom. Vytautas Latonas beveik 50 metų atidavę savo mokiniams nesigailė nei vienos praėjusios akimirkos. Būtent tai jo auklėtiniai jautė ir vertino visą laiką. Kaip vienas žmogus gali sugebėti suvienyti tas tokias skirtingas, dar vis besiskleidžiančias, savęs ieškančias asmenybės? Specialiai kažko aš tokio kaip ir nedariau, bet aš degiau šituo, man labai tas patiko. Ir vaikam mačiau, kad jiem rūpėjo, mane džiugina, kad vienos repeticijos, kaip šilinėje, grojo instrumentus ir grojom šitą, ne, va šitą grojom, šitas veža, man taip šiltam pasidarė, ne to, kad tu kažką pauostė, kažką susileidai, ne, o ta veža, kad tu gali su draugu va ritmą, harmoniją, melodiją, tu padarai čia pat gyvai. Iš tikrųjų kartais pasilgstu aš tų repeticijų, kai vakare visada eidavom, ar tai penktą, ar tai šeštą, susiburdavom va šitoj nuostabioje erdvėje orkestriniai ir gimdavo muzika. Ateina laikas, kai mokiniai užauga ir patys gali pradžiuginti savo buvusius gyvenimo mokytojus. Šiandien būrys orkestrantų su dideliu jauduliu nuo ankstyvo ryto savo mylimam mokytojui Vytautui Latonui ruošia staigmeną, repetavo Jorio Laurinavičiaus aranžuotą ir ne kartą su mokytoju atliktą kūrinį. Ką jūs sugalvojat? Mokytų, visų vardu, mes su Gedvile dėkojam, kad jūs esat, linkim daug sveikatos ir tikimės, kad dar bus daug gražių ir muzikalių dienų. Ačiū visiems, ačiū. Nu čia surprizas, eik tu savo, nu čia, nu slapukai, dabar aš nežinau, turėčiau visus išbučiuoti. 100 metų galvoj skambinė, priskambinė. Vytauto Latono biografijoje šiandien puikuojasi ne vienas apdovanojimas. Jis buvo paskelbtas Utenos miestui nusipelniusiu žmogumi, apdovanotas Utenos apskrities garbės ženklu, o 2011 metais jam skirta Utenos rajono kultūros ir meno premija. Kaip jūs taip iš jėginės dienas aukojate? Mano širdies dalelė va čia sėdė. Gražu, nuostabu, ačiū, kad jūs čia. Už didelį tą surprizą netikėtą aš pradedu tik atsigauti. O aš jokia tokia paslaptį laikiau, sakiau, atvažiuos televiziją, kai jau nufilmuos, tada jau vienam kitam pasakysiu, kada bus laida, kada žiūrėsiu.
ir šia, kad noriu. Nu, bet taip iki pat atidarimo durio atrakinimo.